specialistas patarė. Šiais laikais varikliniai alyvai keliami vis aukštesni reikalavimai. Paskutiniams Volkswagen Audi grupės variklių modeliams jau yra keliamas naujos kartos standarto reikalavimo atitikimas. Tai standarto Volkswagen 50400 ir 507 reikalavimai. Šitie reikalavimai yra 504 reiškia, kad alyva tinkama benzininiams varikliams, 507 dizeliniams varikliams. Šitas standartas dengia standartą 505.01. Taip, kad jeigu jūsų variklis yra pompidūzinis, jūs galite pasirinkti ar naudoti naujos kartos alyvą, ar naudoti senos kartos alyvą su standartu 505.01 reikalavimu. Tiesiog naujas standartas yra pritaikytas mažesnėje emisijai, yra alyva skistesnė, ko pasekoje mažėja kūro sunaudojimas ir aplinkos tarša. Nord Oil'as. Tegul kiekvienas lašas slysta maksimaliai.